Aš manau, mes esame mūsų smegenų dalis. Iš tiesų, tai, ką mes suvokiame kaip save, tai ta mūsų sąmoninga smegenų dalis yra iš tikrųjų labai nedidelė mūsų smegenų procesų dalis. Ir kas yra tas likęs, aš nežinau. Ir dabar pradėjau iš populiariojo neuromokslo pusės, pradėjau truputėlį nagrinėti, kaipgi ten tose, kas smegenyse veikia. Ir suvokė, kad čia yra tarsi du dalykai, aš ir mano smegenys. Aš galiu savo smegenims parodyti vienus dalykus, mano smegenys man komunikuoja kitus dalykus. Tada iškyla klausimas, su kas tie mes iš tiesų yra. Nes tikrai turbūt 90% mūsų smegenų veiklos mums yra nepasiekiama ir nepažini kaip tam sąmoningam subjektui. Nesakyčiau, kad aš pasirinkau smegenis kaip objektą. Moksle labai dažnai nutinka dalykai. Tai tiesiog po truputį ėjau ir atsidūriau ties smegenim. Nebandžiau, dėl to negali sakyti, aš galėjau bet kur važiuoti. Turbūt būčiau galėjusi. Mano vadovas iš tiesų labai liūdėjo, kad aš grįžtu čia į Lietuvą. Jis manė, kad čia yra savižudybė mokslinė prasme. Kol neįstojome į Europos molekulinės biologijos konferenciją ir profesorius Šikšnys neatvažiavo, nes kaip atstovas mūsų buvo. Ir tada jie pabendravo ir Kornelijus grįžo, sako, žinai, Urte, tau viskas bus gerai. Tas jis suprato, kad čia nėra kažkokia skylė mokslinė prasme. Aš atvykau iš tikrųjų gavus tiesiog individualų finansavimą, tai yra mano alga, plus vienam žmogui reikalingos mokslinių tyrimų išlaidos. Tai kadangi dabar daug dirba studentai dirba ne 100%, tai mes bandome laviruoti tose sumose, kad to iš tikrųjų užtektų. Tai ta dalis yra labai sudėtinga ir tai yra pagrindinė dalis, kur dabar aš matau problemą, bet bandysiu kažkokiais būdais tai išspręsti. Lengvumas nebūtinai yra teisingas pasirinkimas. Tai, kad kažkur yra lengviau, tai nebūtinai reiškia, kad ten tu turi eiti ir daryti. Išvažiavau visą laiką galvodama, kad aš grįšiu. Aš važiavau tam, kad aš sukaupčiau žinias, kurių čia negaliu gauti, bet tai yra normalu. Iš bet kur, iš to paties Kembridžo yra kur išvažiuoti, kad sukauptum žinias, kurių negalėtum gauti. Bet aš visada norėjau grįžti į Lietuvą. Aš esu tokia Aspergeris truputį. Man buvo sunku būti bet kur kitur. Nes vėlgi, smegenys formuojasi, jos formuojasi ten iki 25, kelių 24 metų išvažiavau. Tai tu turi tą 24 metų patirtį, tada išmeta tave į Vokietiją, tarkime. Nu, tu gali priprasti po truputėlį, kaip tam mieste orientuotis, kaip tam mieste gyventi, bet tai vis tiek yra sunku. Nes tos visos 24 metų patirties tu neturi, o kontekstas yra kitas. Tada išmeta į Angliją, tada ten vėl kitokios problemos. Tada Italija buvo, o dieve. Man žmonės sako, aš išvažiuoju gyventi Italiją, aš sakau, o dieve, kodėl? Italija yra šalis, kur atostogauti yra gerai. Man ten tikrai buvo labai sunku gyventi. Bet aš žinau žmonių, kurie mėgaujasi ir gali ten gyventi, nes nu, jie tiesiog kitokie yra. Aš Lietuvoje vis tiek visada jaučiausi geriausiai. Ir juo labiau, kai buvo priimtas sprendimas turėti vaikų, tai socialinis kontekstas yra ne tik mano kontekstas, jis yra ir Ūlos kontekstas. Ir mes su Simu negalėtumėm iš tikrųjų jai suteikti tiek daug, dviese išvažiavę kažkur, palyginus to, ką jinai gauna būdama Lietuvoje, kai vieni seneliai į vieną pusę už 5 minučių, kiti kitą pusę už 5 minučių iš tikrųjų. Ir kadangi, kai esi mokslininkas, tai tu niekada neišjungi to ir tu visą laiką į tą vaiką, kuris auga, žiūri kaip į tokį įdomų neuromokslinį objektą ir tyrinėjai. Tai aš tiesiog mačiau, kad nuo pirmųjų mėnesių santykis su kiekvienu iš artimųjų jisai formuojasi visiškai kitoks. Tiesiog dabar ypač tai jau matot, dabar jinai jau didelė yra, bet nuo pat pirmųjų mėnesių santykis su vienu seneliu yra vienoks, su kitu kitoks, su močiutėmis dar kažkoks ir tu visą tą atimi iš tikrųjų, jeigu tu pasiimi vaiką ir išvažiuoji. Aš nekritikuoju žmonių, kurie priima kitus sprendimus, bet man asmeniškai tai buvo labai svarbu, nes aš nemaniau, kad aš turiu teisę išimti žmogų iš viso jo socialinio konteksto dėl to, kad man dirbti lengviau, man projektus lengviau gauti. Nu, tai yra nepalyginamas svoris iš tikrųjų šitų dalykų. Aš niekada nebuvau asmeniškai diskriminuojama. Niekada tos diskriminacijos nejutau ir ilgą laiką aš iš tikrųjų maniau, kad čia yra pačių moterų problema, kad jos yra diskriminuojamas, nes panašu, kad jeigu tu elgiesi pagal tam tikrus modelius, tai tavęs nediskriminuoja. Po to pradėjau suprasti, kad nu, nėra tai, kad iš tikrųjų turi galėti būti savimi ir nežaisti vyro tam, kad būtum lygus. Man žmonės spaudžia rankas, su manim šnekasi lygiai, aš sakau, aš ne visą laiką jaučius, bet aš neinu su sijonu į darbą. Ir tai yra sąmoningas pasirinkimas, o kodėl aš negaliu eiti su sijonu į darbą, bet aš neinu su sijonu į darbą. Aš neinu su suknele į darbą. Kai mano kolegos Italijoje pamatė mane kažkada už laboratorijos ribų, jie buvo visiškai kitas stilius, kitas žmogus. Nu taip, nes aš esu pasirinkusi savo tam tikrą darbinį stilių, kad tu įsilietum į tą vyrišką minę ir taptum to dalimi.
Tai yra problema, aš mačiau iš tikrųjų net ir tokiose įstaigose kaip Europos molekulinės biologijos laboratorijoje, kur vykdomos atrankos, mes buvome tai iškėlę iki aukščiausio lygio vadovų, kadangi mūsų tam padalinyje 80% doktorantų ir podoktorantūrinių stažuotojų buvo moteris ir nei vienos moteris grupės vadovas. Ir buvo vykdoma naujų grupių vadovų atranka, buvo iš visų aplikavusių atrinkta 10 vyrų. Ir mes tada sakėm, pala, kas čia vyksta? Kaip čia taip ir visi sakė, ne, bet čia viskas gerai. Ir tada mes žiūrėjome procentus, žiūrėjome, kaip buvo atrankos, ar ir kuo daugiau jie mums rodė procentų, to buvo akivaizdžiau, kad čia yra nieko gero iš tikrųjų. Bet niekas nenori skandalo, visa tai buvo... Į visą tai buvo pažiūrėta taip, tarsi po doktorantūriniai stažuotojai kažkokią vendetą prieš direktorių vykdo, nors nu, tai buvo iš tikrųjų mums šita dalis buvo labai liūdna, kad tai buvo pažiūrėta per asmeninę prizmę, mes iš tiesų nebuvome išgirsti dėl to, ką iš tiesų bandėme pasakyti, ką iš tiesų bandėm padaryti. Aš nesu už kvotas. Kvotos yra blogai, nes tada į kiekvieną moterį yra pradedama žiūrėti kaip į kvotinę moterį. Bet mes turime šnekėti apie lygias galimybes ir pradėti galvoti, galbūt anonimizuoti, bent jau pirminės atrankas, kas yra daroma iš tiesų, kai yra pašalinami vardai, kad negalėtum atskirti, ar čia vyras ar moteris, nes tai yra žinoma ir tai vyksta, kad moteris yra vertinamas kritiškiau ir kad moteris moksle pasiektų tą patį, ką vyras, jinai iš tikrųjų turi daugiau stengtis. Iš to, ką aš nekėjau, turbūt girdisi, kad aš esu labai individualista. Bet atsakomybė visuomeniai įsijungia ten, kur ateina finansavimas. Nes aš esu finansuojama Europos Sąjungos per Marie Curie programą. Tai realiai žmonės Europoje sumokėjo man kiekvienas po eurą, pamažiau po centų kažkiek tam, kad aš vykdyčiau šitos tyrimus. Tai iš tiesų aš esu atsakinga, kad tie tyrimai, kuriuos aš atlieku, iš tiesų atneštų kažkokią naudą visuomenei. Aš esu ambicinga. Labai blogas žodis apibūdinti moterį. čia vėlgi, jeigu šnekėsime apie feminizmą, very ambitious, čia apie moterį prasai išneigiamas pusės. Bet aš esu ambicinga ir kartais tai kelia problemų, bet aš manau, be to mokslės sėkmės nepasieks. Nes tu turi siekti labai daug, kad pasiektum šiek tiek. Iš tiesų, esu užsispyrusi. Galiu, jeigu nusprendžiu kažką padaryti, tai iš tikrųjų, sako, kokios buvo kliūtis, kurios stabdė. Ir tada tu sustoji, galvoji, nu, nebuvo. Tavsi, niekada nebuvo, tiesiog, nu, nes kliūtis yra kažkas, per ką turi peržengti ir eiti toliau. Visada galvojau, kad esu nekūrybinga, kadangi man sunkiai sekėsi su visais meniniais darbais ir panašiai. Ir tik tais visai neseniai, per doktorantūrą iš tikrųjų išvažiavus į Kembridžą, ir supratau, kad tas kūrybiškumas iš tiesų yra žymiai daugiau. Ir iš pradžių pirmais kartais, kai išgirsdavo ir pamatydavo, kad mano rekomendacijos laiškuose mano doktorantūros vadovas mane kaip kūrybinga mokslininkė pristato, man buvo labai keista, aš nesu kūrybinga. Bet turbūt to kūrybiškumo yra ir dabar pati galiu, įvertindama tai, kokius aš sprendimus priimu, kaip mes planuojame savo darbus, aš manau, kad to kūrybiškumo turiu pakankamai, kad galėčiau sėkmingai mokslinius tyrimus vykdyti. Ir čia yra turbūt viena iš svarbiausių savybių, kurias aš nuvertindavau, būdama jaunesnė, ir dabar vis dėlto manau, kad ir pati turiu, ir kad tai iš tikrųjų yra labai svarbu, dalyvaujant mokslinėje veikloje. Didžioji dalis Nobelio laureatų tikrai neplanavo darydami savo tyrimus, kad jie už tos tyrimus gaus Nobelį. Mokslėje atsitiktinumas yra labai, labai didelė įtaka turi. Ir aš nemanau, kad tai turi būti pakankamas variklis. Gal čia yra baimė, nes ta prasme, jeigu tu visą savo gyvenimą sudėsi tai, kad gausi Nobelį, po to negausi, tai gali būti labai liūdna galų gale. Bet kita vertus, čia yra tas pats individualizmas. Nu, man nereikia, kad mane atsimintų, kaip Nobelio laimėtų. Man iš tikrųjų, apskritai man nereikia, kad mane atsimintų. Nu, aš nejaučiu to visą to poreikio. Visi tie apdovanojimai, kuriuos aš iki šiol esu gavusi, man svarbus yra tiek, kiek jie parodo, kad aš iš tiesų esu teisingame kelyje. Aš sakyčiau, mano maža pergalė yra tai, kad aš nepasidaviau spaudimui žmonių, kurie man linki viso ko geriausio ir vis dėlto nusprendžiau grįžti į Lietuvą. Nes nuo tada, kai aš grįžau, kiekvieną kartą tu pasitikrini, kaip jautiesi dėl to, kad grįžau. Nuo tada, kai aš grįžau, aš vis galvoju, čia buvo teisingas sprendimas ir vis labiau aš tikiu tuo, kad tai buvo teisingas sprendimas.